Lydėsiu aš priekyje eidamas, tai prašysim visų nesistumdyti, dailiai, be traumų išeisim į startą. Taigi iki starto lygiai 2 minutės galime judėti į mūsų tikrąjį startą. Galva, žinot.
čia važiuojam. Gerai. Šimtas ten. O, bravo. Galėti kilimėlį ant šlapių lentų, kad nepaslystume. Rakinam šakį ir važiuojam aukštinį kalną. Jau atvažiuos pas mane, man gerai. Neatvažiuos, dar geriau. Pats galiu pės trajektorijas. Rinkti savo tempą. Kur paspaust, kur atleist. Važiuoja kažkas, bet neblogai. Vos nenugribavau. Bet rasa tai tokia darbinė. Jei čia labai riedo. Nėra taip, kad nesipurtytų. Nuolatinės vibracijos. Dabar Garminas Grit ir Flow rodo easy. Arba good. Neblogai mes čia važiuojam. Stabiliai.
Maestras sakė, organizatorius, kad bus kažkur pelkė. Jau laukiu, nesulaukiu. Reikia pervadinti skersai Žemaitijos arba Žemaitijos taurę. Aha. Tokia darbinė trasa, darbinė. Nieko nėra. Iš galo.
palei ežeriuką link pirmo rato finišo. Labai smagus susirinkimas. Palikom visus. Taigi 1 valanda ir 46 minutės, tikėtina, kad apie 3 ar 4 minutės mums teks palaukti dar jo varžovų. Tikriausiai tai gali būti Šarūnas Pacijauskas. Taigi 1 valanda ir 46 minutės, tikėtina, kad apie 3 ar 4 minutės mums teks palaukti dar... Nu kaip, čia. Buvai važiavęs jau tu tą trasą? Tikriausiai gali būti Šarūnas Pacijauskas. Smagu. Savo asmeniniam trasų Lietuvos reitinge kelintoj vietoj sakytum šita trasa. Nu, sunku pasakyti, nedaug aš jau važiavęs. O lyginkime Ignalinos MTV maratono trasą ir šitą trasą. Kur mėliau varžytumeisi? Iš tiesų tai čia nais, čia man šiek tiek gražesnė. Faktas. Ar greitai atsidūrai vienas priekyje, ar kabėjo ilgai varžovai ant rato? Čia pirmą ratuką kažkaip atvažiavo nuo salto, po to į smėlį įkarnę pačią pirmą, šiek tiek atsidūrų, nes reikia vis greičiau važiuoti, aš kažkai nieko nebėra. Nesupratu, ar ten paleido, Tikriausiai paleido, jo, sako, taip, paleidžiam tegul pakabą. Manau, šitas variantas, nes tikrai niekas neišplaukė.
ir visi galvoja, kad privažiuos. O klausimas, kada žiūrovai galės pamatyti video medžiagą iš pačio GoPro? Tai kamera tai ne mano, tai galės prasižiūrėti žmogus pasisvarimu, tai kada sukels tada, šią vakarę. O, tai visi, kas čia dalyvavo, galės peržiūrėti vaizdą iš lyderio kameros ir kaip atrodo trasa važiuojant, turbūt vidutinį 31 km per h. Kiek gavosi vidutinis? Nežinau, buvo teisybė tikrai. Kam čia įdomu tas vidutinis? Nu kažkiek. Galėsim pasižiūrėti rezultatų lentoj po to. Tai ačiū Venantai, lauksim tavęs ant apdovanojimų pakylos. Ačiū Jums. Gip. Taigi, o... Ir šiandien greičiausias, visiems jokių šansų nepalikęs, Klaipėdos miesto sporto centro atstovas, Venantas Lažinis. Ir laukime bendrų suminių rezultatų. Jeigu iš sekretariato gautume bendrus suminius rezultatus visos šių metų taurės, tai būtų labai smagu. Šarūnas Pacevičius ir Simas Konradas. Na ir laukime.